nes mano irgi viskas yra. Neišrinkinėsiu su savo, tam sunku labai ką pasirinkti. Jūs dar ne vieną ratą nešinėjate? Aš, blėt, nepataikau į vartus niekai. Na, iš tiesų? Na. Tai tu nesusitinėjate aplink čia? Nes viena pusė, jeigu nuskrimsite, tai geriau čia skrimsite. Blėt. Bus, aš baigiu. Nu, blėt, niekaip nepataikau. Pirmą kartą gyvenime nusitėjau į seismą. Keistas jau. Pasitvirtino jo, ten blizga pasapai, ant teiko neblizga. Gal ten tau visą sudėsnius, ten tau pagrambą. Galvoju, galva nuo ko užsidėdė. Bet gerai. Jūs nematėte? O, dar praskris kažkas sugebėjo. Nu, ku, gau. Jo. Ja. Komo. Čia man atsipė? Dariau, tu parodė, kaip ten nuosi trapus. Man atrodo, man reikia jums 5 dabar šitą metu. O, vienba, patikau, man atrodo, jis kažkokia neleistina bateriją užsidedu ir tada pavaro greičiausia. Mano geranka, geranka man jie visi kažkas. 5-6 užsidedu. Jo, jo. Dėl ko taip ir žvėgi? Beržūninis. Pavyjas. Yeah.
iškrito. Andriu pagerino. Tai labai stabiliai, 24 varo dabar. Jeigu paspaustų kažkur, gal ir pagerino. Paspaudžiau į žalias.